Sveiki, mėlėjai. Šiandieną susirinkome mes Sveiki. su Laura padaryti įrašą, kuris yra labai svarbus. Tik tai gali būti, kadangi pas mane yra bloga interneto kokybė mano atostogų šitam regione, tai žodžiu gali strigti, bet iš karto perspėju, bet informacija nuo to nesikeičia ir jinai yra labai labai įdomi, labai reikšminga ir labai galinga. Iš tikrųjų, ką mes paskutinėmis dienomis iš viso ir patiriame, ir sužinome, ir pas Laurą vakar nuostabios įžvalgos buvo, ir iš praeitų darbų. Ir žodžiu, daug visko, tai norisi Daug visko ir pasidalinti. Taip, visko daug norisi pasidalinti. Vat aš ir noriu pradėti šitą mūsų pokalbį, visą perteikti šitą informaciją nuo to, tiesiog klausimų pradėti. Kaip jums jaučiasi pačios žemės energetika? Ar kas nors iš jūsų jaučia tą perėjimą? Ir ar žinot, kad jisai vyksta jau? Ja. Jisai vyksta. Įsibėgėjęs ganėtinai, sakykim. Įsibėgėjęs yra gan tokiai, taip nemažai, jau dideliu tempu galiu sakyti. Ar jūs šitą dalyką esat pastebėję? Iš viso vibracijos pačios žemės, ore, net matau, bet pavyzdžiui, pats oras netgi vibruoja visiškai kitaip. Bet šitą klausimą norėjau aš tiesiog užvedant šitą pokalbį, šituo klausimu norėjau tiesiog paklausti visų. Į kurį norėčiau gauti atsakymą, iš tikrųjų, jeigu bus nesunku, tiesiog pasidalinti, ar jaučiate, ar nejaučiate, ar pastebėjote. Ar nejaučiate. Ir kitas toksai dalykas yra, kad ir suprantam mes pačios, kartais būna tokiom netgi temomis yra, kartais galvojam, ar dalintis, ar nesidalinti, todėl, kad yra labai daug žmonių, kurie dalinas apie tos perėjimus ir visą kitą suromantizavę ir iš tikrųjų prisiklausom ir iš sekėjų, ir žmonių, kurie parašo ir atsiunčia tam tikrus dalykus, visiškai absurdų tokių situacijų ir toksai atrodo, mes dar vienas kažkoksai lašas jūroje sakom savo kažkokius tai dalykus, bet mes kaip ir visą laiką sakysiu, mes su Laura dirbame kiekvieną beveik dieną tose erdvėse ir mes gaunam tą informaciją būtent iš tų erdvių. Nesiskaitom kažkur, tai nefantazuojam, mes neburiam, mes dar kažką, mums tiesiog eina srautas. Iš tikrųjų labai sunku yra man asmeniškai persilaužti ir kalbėti iš viso, viską, ką mes, pavyzdžiui, su Laura dviese galim pasišnekėti, tiesiog perteikti auditorijai žmonių, kurie skaitys, kurie klausys, kurie paskui ten šėrinsis, kurie ten vadinsis galbūt kažkaip, bet iš tikrųjų realiai priejau tokį tašką per šitas atostogas irgi, kad aš kitur gyvenu ir man visiškai nesvarbu kažkieno, tai pavyzdžiui, nuomonė, ar kažkas išsakys, kažkam nepatiks, kažkas nesupras, kažką. Aš suprantu svarbiausiai, Laura supranta mūsų artimi žmonės. Šitus visus dalykus, mums tas yra svarbiausia. Visa kita mūsų tiesiog paprašo padėti perteikti žinutę, ką mes ir darom. O ar jinai jūs pasieks, ar jūsų nepasieks, tai jūsų yra atsakomybė, jūsų reikalas, kaip jūs ją priimsite, visą šitą žinutę. Ne mūsų atsakomybė, mes sakom, mes pasakom, o jūsų siela, jūsų vidus, jisai žinos, ar tai yra teisybė, ar tai yra fantazija, ar tai dar kažkas, nes teisybė vibruoja visiškai kitaip, ne? Absoliutiškai. Tu girdi tiesą, jinai arba tu ją priimi, suklusti, arba tu ją iškart nesąmonė ir atmeti. Bent mano kūnas taip reaguoja. Pas kiekvieną galbūt kažkaip kitaip, bet tiesiog šiandien atėjo tas toksai postumis, net gavom spyrį į subinę realiai, pasidalinti tą, ką žinom. Visiškai taip. Visiškai visko, bet daugumą. Taip, apie tą perėjimą. Pradėsim apie tą perėjimą. Aš nekalbėti, kad šitas perėjimas tai nebus kaip per lieptelį. Kiek aš esu irgi kartų sakiusi, kad perėjimai yra nauja realybė. Arba pameditavau, padirbau su savim ir aš jau kitoje realybėje. Ne. Žinokit, ne, mėlieji, ne taip viskas vyksta ir jisai gan, sakysiu, negazdindama nieko, jis ne tai, kad sudėtingas, bet ne visi pereis iš tikrųjų. Pereis tas, kas yra pasiruošęs ir kas nori. Žemė įvykiai jau yra pradėję vykti, tam tikri įvykiai ir jie bus
toliau vyks tie įvykiai. Ne. Ir ką parodė, kad pati Žemės struktūra keisis. Įrodė netgi kontinentai visi, pati Žemė, jinai keisis. Kodėl? Todėl, kad aš tiesiog dėkoju iš viso visatai, kad neįvyko kažkokių tai grandiozinių globalių katastrofų, kad visiškai Žemė išnyktų. Tai aš esu dėkinga, buvo atlikti tam tikri energetiniai darbai ir yra šansas pereiti į kitą realybę ir keičiasi pati Žemės struktūra, vibracijos, pati Žemės, net Žemė pati keičiasi, kaip Žemė struktūra keičiasi, žmogaus kūnai keisis taip pat, nes su tuo pačiu kūnu mes pereisim, bet, kaip žinot, patys yra fiziniai kūnai, ne? Yra tie plonieji kūnai ir tam, kad būtų lengviau pereiti, yra duodami papildomi kūnai tam, kad būtų lengviau visą tai harmoningiau šiek tiek. Harmoningiau tas visas vibracijas, energijas, kaip pasakyti, pernešti, taip. Aklimatizacija turi vykti ta tokia, kad apsiprastų kūnas, o jisai nesulūštų, nes iš tikrųjų yra išnešę, netgi dabar šnekam, aš klausau, Laura pasakoja, tiesiog man eina irgi tam tikri tokie vaizdai, tiek skauda galva, o mes realiai pripratę prie šitų energijų, kiekvieną dieną patiriam šitus visus, mes jau turbūt net nežinom, kai neįsivaizduom, kaip mums nejausti kažko ant savo fizikos, ar tai kažkokio labai didelio užkrovimo, ar spaudimo, ar kažkokio permušimo, ar dar kažko, ir mes jau einam, tai įsivaizduojam, kaip yra sunku, kai kuriem iš jūsų iš tikrųjų šiuo metu tą visą perėjimą daryti, ir jisai sunkės. Vėlgi, negazdinant, negazdinant ir dar kažką, jisai dar tik įsivažiavęs ir jisai sunkės ir kad vieną dieną atsibus kažkas, tai atsibergs ir jau jisai galvos, kad perėjo, nes ten širdis neplaka ar kažkas ten buvo pasakota, tai iš vis absurdai, kai nejaučiam, pradedam nejausti savo organų, tai padėkoti Dievui, nes reiškia viskas su jais gerai, o ne šiai, kad reikėtų jau į ligoninę skambinti, kai jau pradedam jausti savo organus plakančius ar virškinančius ar dar kažką. Tai žodžiu, tiesiog taip nevyksta, kad karma iš viso toksai dalykas, kuris egzistavo anksčiau ir čia, kad mes geri buvom ir visą kitą mes pereisim, tokių dalykų nėra. Čia yra pačios absoliučiai Žemės, ką ir Laura sako, pačios restruktūrizacija Žemės, su visais kūnais, gyvūnija, augmenim, vandenynais, ežerais, viskuo, ką mes kvėpuojam, ką mes matom, ko mes nematom, ką mes jaučiam, absoliutus perėjimas yra. Ir tai yra, pirmas visos istorijoje iš tikrųjų. Nėra buvę to, tikrai taip. Absoliutiškai tai yra vyksta, kas gimė šituo laiku. Tai yra tiesiog, galim pavadinti ir sėkmės vaikais, bet iš tikrųjų sėkmės vaikais, nes su tais pačiais kūnais, ką galim matyti, kas vyksta iš viso. Jau yra prasidėjusios pasaulyje katastrofos, patys žinot, nenoriu čia vardinti ir visą tą įsisukti, tą varoną, varnelę, tą įsukti, tą negatyvą. Patys suprantam ir matom visus pasaulyje įvykius vykstančius pačius ir jie tik įsibėgėja iš tikrųjų. Taip, kad aš tiesiog raginu visus prabusti. Truputėlį, kas kiek gali sąmoningėti, labiau plėsti savo sąmonę, patį akiratį plėsti, suprantat, būti. O kodėl taip vyksta? Todėl, kad žmonės patys, negaliu pasakyti, kad sužvėrėja, bet tiesiog ant tiek destrukcija, pati žmonija tą sukūrė. Tikrai taip. Vyko tie įvykiai tokie, vyko, visata stebėjo, galvoja, ta prasme, žmogus klaidas daro, aš čia kaip anekdoto forma. Yra kur pasitaisyti ir tiesiog pasistengti. O žiūri, kad nifiga. Kaip vyksta tie įvykiai neįgiami, kaip vyksta visokie tokie dalykai, taip jie ir vyksta toliau. Jūs pasižiūrėkit, kaip šeimos atsiskiria, kaip vienas kito žmogaus pradėjo ant tiek nekęsti, kokie iš viso vyksta įvykiai, kad, tiesiog bolša niekada, tai daugiau nėra kur be šnekėti. Tai ačiū Dievui, kad
žemė, tokia kaip žemė, jinai išliks. Išliks, bet išliks dėka mūsų pačių taip pat. Tai ir davė mums Tų, kurie patiems visą pereis. šitą. Tie, kurie pereis. Nes tas perėjimas irgi yra tos programos, apie kurias anksčiau šnekėjom, šiek tiek truputėlį ten pusę lūpų, ne, kad yra užleistos tos programos šitiem visiems robotam ir tiem, kurie yra vadinami feikiniai gurų ir visa kita, kurie pasakoja apie atskirtį, atsiskirkit nuo vaikų, atsiskirkit nuo tėvų, nuo giminaičių, nuo draugų. Jeigu atbirėjo, pas jūs nieko aplinkui nėra, jūs perėjime, niekur jūs neperėjot. Kaip gali pereiti žmogus, kuris atskirtyje, atstumtyje ir nepriėmime gyvena. Tai jeigu žmogus tik tai renkasi, aš noriu, tik su tuo bendrausiu, tik su tuo nebendrausiu, kas jisai viduj supuvęs yra žmogus. Tiesiog, aš suprantu, kaip yra brėžti ribas, ne, kad reikia, pavyzdžiui, atsisakyti su žmonėm ten tų bendravimo ir visa kita. Visiškai tas reikalinga, bet kai jau einama link to, kad aš esu geresnis, nes aš esu labiau nušvitęs, išmanesnis, aš ten kažkoks geresnis. Ar turi daugiau finansų ir kitą galiu žeminti, bet kas toksai, ar ten pas mane pareigos, ar ten pas mane kažkokie, irgi tie visi finansai, dar kažkokie dalykai, tai neturi reikšmės, tai yra žmogaus vidus koksai. Jeigu jūs negebate, ir aš šitą kartau ir kartosiu visą laiką, negebate gyventi šalia visų žmonių, su jais komunikuoti, bendrauti, šnekėtis, ta prasme, eiti į kažkokį santykį, nesvarbu, kad tenais ar į artimą, ar į tolimą, mane nepradėjo draskyti, pulti kito žmogaus, žeminti jo, niekinti, gerklės perkasti, ar ten dar kažkaip pažeminti, ar nosi užvertus, aš geresnis, čia visi už mane prastesni ir aš su tokiais net iš viso nebendrausiu. Tai žinokit, čia jūs jau niekur ne tik, kad nepereinat, bet su ta visa šutve tenais ir pasiliksit, kur realiai kiekvienam iš tų žmonių ir yra vieta. Nes naujoj žemėje šitų bispridėlų tokių dalykų tikrai nebus. Ir pereina žmonės tie, kurie žino, kas aš esu. Tai nėra karmos, kad aš visą gyvenimą dabar meldžiausi, nevogiau, neapėlėšiau, blogo nenorėjau, svetimo nenorėjau, sudėjus rankelės kažkam tai meldžiaus ir aš jau pereisiu. Ne, nes čia irgi bėgimas nuo gyvenimo. Bėgimas nuo gyvenimo. Pajutimas, kaip aš pagyvenau. Kam tu, toksai reikalingas, kad tu tenais irgi sėdėsi kampe kažkur sudėjęs rankelės, irgi, aš geras žmogus, aš nekaltas, muštis į krūtinę. Mes su Laura irgi pradėjome realiai dabar šnekėti tiesiog viską taip, kaip yra. Mes nebenorim sėdėti ten kažkur kampe įsispraudę ir tik dviese žinoti dalykus tenais, ar ten mūsų tas artimas kažkoks ratas ir visa kita. Tiesiog norim būti, kas mes esam, norim būti savimi, norim išeiti iš to, tokio, ką ten kažkur, kas pagalvos ar pasakys, nes neįdomu, visiškai neįdomu. Kas pasakys, ką pasakys, kaip pažvengs, nepasijuoks, ten dar kažką. Mes tiesiog kalbam savo per save einančią tiesą, kurią mes gaunam abidvi iš, grinai to pačio, viso šaltinio, iš tos erdvės, iš idilės, kaip jinai susikūrė, kaip mes atrodo, kiekvieną kartą, kiekvieną dieną vis nauji ir nauji dalykai ir ant tiek pagreitį tai visą įgavo, kad kas atsitiko prieš tai savaitę, atrodo dabar jau dar stumia mus kaip didžiulė banga tokio tsunamio, kad mes negalim sėdėti ir tylėti ir laukti, kada bus tinkamas laikas papasakoti prieš 2 savaitės informaciją gautą. Mes čiut ne kiekvieną dieną realiai dabar turim tiesiog šnekėti, nes vakar buvo vakar, šiandien, rytoj kažkas bus. Tiesiog viskas jau pagavo banga šitą visą judėjimą, perėjimą ir nebegalima sustoti ir šito sustabdyti niekas nesustabdys, absoliučiai niekas. Taip, pirmiausia, taip, visiškai teisingai. Ir apie kūnus trumpai noriu pakalbėti, pačius fizinius kūnus. Kad šis gyvenimas, mes jau žinom patys tikrai, kad yra tai dovana, bet ir tas fizinis kūnas yra dovana. Jūs suprantat šitą dalyką, kaip jį reikia patį gerbti ir tausoti, jų nėra tiek, kad galėtų sielos kiekvieną įsikūnyti. Jūs suprantat, yra daug sielų laukiančių įsikūnijimų, pačių įsikūnijimų. Ir buvo tokia informacija, kad tam tikri kūnai, dalis procento, aš neminėsiu kiek, kas, kur tenai, tikrai tai skaičiais dabar, bet tiesiog
dėl to, kad buvo labai daug destrukcijos. Ne, tas pats kūnas, kaip kažkas jame gyveno, siela, ne, ar tiesiog kaip robotas, biorobotai šitie, ir buvo patyrę daug destrukcijos, tas kūnas pats darė destrukciją. Šitie kūnai bus patraukti žemės atstatymui, kaip kurie atnaujinimui visiškai. Ir kai trenkė kažkas toks garsas, supratau. Tai, o dalis kūnų, mane sakė tikrai nei kas, nei kiek, nei kur, tikrai nežinau, bet įeis į žemę visiškai, bet jie bus absoliutiškai kitokie. Medicinai teks pasistengti truputėlį, paaugti taip pat, nes jie truputėlį bus kitokie, ne truputėlį, nežinau, kiek tai bus, bet jie bus kitokie kūnai. Visiškai. Tam, kad galėtų įeiti sielos ir perėjimui šitam padėti perėjimui. Taip kaip mes su Laura esam tiltas, padėti žmonėms pereiti ir padėsim, kas norės tikrai, nes mes tam ir esam ir dar daug kitų dalykų atlikti gerų šioje žemėje. Pakalbėsim ir apie kursą mūsų energetinę ašį, kodėl jisai vyksta ir rekomenduojam tikrai prisijungti. Mes jį sukūrėm iš viso, mes net nežinojom, kokią masto iš tikrųjų tai bus, ne? Mes tiesiog atėjo, sėdėjom abidvi, irgi kažkokius ten brainstorminom ir tas toksai, ten apie čakras reikia, nes reikia patį pagrindą žmonėms sutvarkyti. Ir kad ir kaip nuvalkiota, man taip gaila yra iš tikrųjų, kad taip nuvalkiota yra ta čakralinė sistema, o ne veltui jinai yra taip nuvalkiota, taip jinai tokia padaryta, minimalizuota, kad tai yra nesvarbu, todėl kad visi peršoka staigiai labai, aš gudresnis ant aukštų vibracijų, čia kažkokios manifestacijos, čia tos, čia dabar tik spėk rinktis, kuo man didesni žodžiai ir visa kita. Ir kiekvienas galvoja, aš peršoksiu visus tuos laiptelius, ką man čia dabar nuo tų pradžių. O ir ne, visus paima ir parklupdo atgal. Ir reikia nuo pat pagrindo susitvarkyti, o kai mes dabar visą šitą tą informaciją tokią gavom apie tą kursą, kas jame iš tikrųjų vyks, kokios pas mus pradėjo eiti informacijų prieš 3 berods savaitės apie plazminės čakras. Plazma aplinkui, plazminės erdvės atsirado tenais pas mus ir visokie tokie dalykai. Ir tas toksai plazminiai kūnai visur atrodo, visur kažkaip pradėjom girdėti. Ir iki tol daėjom, iki tol pasirodė, kad tiem naujiem kūnam reikės visiškai kitokios tos čakralinės sistemos, kad pereitų, kad viskas būtų gerai. Ir kas, tenais, ir užsikrus pas mus jau atsirado ir kitos čakros, ir žvaigždės čakra, ir žemės čakra, ir kita, dar kol kas sielos, ir počakrai. Ir atrodo viskas, tai pučias auga tas kursas, tas toksai atrodo ta pati erdvė, iki tiek įsiputė. Ir viskas taip tik tai atskleidė, mums atrodo, kaip nutraukė švydą, žiūrėkit, ką jūs iš tikrųjų darysite tenais. Ir tad tai gavosi, wow, ne, dabar ant kiek viskas make sense, nes todėl, kad iš pat pradžių mums pačio, mes net nežinom, mums tiesiog davė šitą idėją padaryti, kad būtinai reikia sutvarkyti pagrindą. O kas dabar vyksta iš jo ir per jį, ir kur mes iš vis dar ir būsim per patį vidurį kurso pačio ir Norvegijai. Taip. Iš viso. Tai ta prasme, kokie dalykai, o dar prieš tai buvau Laurai pasakojus, Laura nebuvusi yra Norvegijoje, aš esu buvusi jau keletą kartų, kad ta šalis jaučiasi iš viso labiausiai, man bent jau jautėsi labiausiai išsivalius energetiškai. Ir dabar realiai aš šneku, paskui papasakosiu, kas man matosi, realiai, ką mes ten per vidurį kurso, kas tenais pasidarys ir kas tenais užsikraus dar iš tos pačios erdvės, su tais kristalais, su tojais visais fjordais ir to išgrynintų, išskalautų vandeniu, oro, eteriu ir žeme. Tiesiog. Visiškai. Bus tenai tiesiog šitas kursas tiesiog yra pagalba ir pačiam tam perėjimui, kad dalyvau šitam kurse, pirmą traukinį, kai sakau, suspės į pirmą vagoną. Tiem žmonėms bus suteikiamas taip pat plazminis kūnas, rodo čakralinė sistema, visiškai keičiasi pati čakralinė sistema, daugiau aš nieko nepasakosiu, bet tiesiog kas vyks per tą kursą apskritai. Jos tos čakros pačios, jos nepradings, jos ir bus, bet tam perėjimui pačiam reikalinga yra, kaip ir minėjau, tie plazminiai kūnai.
Nes plazma, kas yra plazma? Jisai, lengvumą duoda. Lengvumas ir atsparumas. Purumas, energijom visom, taip ir su čia energetiniais centrais, nes kai kurie labai tas čakros pats žodis įrodo, labai jau nuvalkytas yra iš tikrųjų. Tikrai, bet specialiai ir padaryta taip yra. Jo. Specialiai, nes nieko nėra per reikalą. Nedaneša žmogui, jo. Nes išgirstai, čakros, čakralinės, kas čia paprasta, lengva, čia nulinukų darbai, viską žinau apie jas, 7 yra, viskas gerai. O iš tikrųjų niekas tų tikrųjų iki tokio gylio tikrai nėra pasakojęs, nėra rodęs ir pravedęs žmogų, būtent per šitas. Mes jau turime, tuos kristalinius, krištolinius, deimantinius kūnus, visi tie tokie jau praeiti, prisikristalizavę ir visa kita. Ir mes galvojam, pailsėsim su Laura, iš tikrųjų, svajonė buvo pailsėti šiek tiek nuo visų tų upgrade'ų, pertvarkymų ir visų kitų dalykų. Upgrade'ų. Bet nėra laiko, nieks nelaukia. Šitas perversmas, jisai nepalauks, kada bus tau geriausias laikas, kada tu būsi pasiruošus, kada tu būsi geros nuotaikos, kada tau nebus mėnesinių, kada tau bus dar kažkas. Nelaukia. Dabar jisai jau taip įsibėgėjęs, kad nieko nepalauks. Iššluos kaip su... Va taip kaip tsunamio banga, žinokit, visiškai tsunamio banga, va taip va eis, va šitaip va viskas eis. Va tokiu va greičiu, žinokit. Realiai, žinokit, akimirks. Ir reikia stebėti. Labai stebėti aplinką, labai stebėti patį save. Iš kaip kvepuojat, kaip jaučiatės, kaip mintis dėliojasi, viskas. Apskritai. Tai va, tokios yra mūsų rekomendacijos, iš tikrųjų jaučiat, rašykitės, tikrai nėra ten kažkokio tai certain skaičiaus, tam tikros skaičius, kiek žmonių, kiek kas pajus, tiek ir dalyvaus. Jo, ir turit būti gyvai. Bus taip įrašai, bet per įrašą bus kiti dalykai, veiks kitaip, bet per patį va, tą gyvą susitikimą absoliutiškai kitaip vyks. Tikrai tai bus ir užkrovas, bus ir kiekviena čakra užkrauta, 14 dienų pats tas kursas yra, bet kiekvieną dieną gausite įrašus ir tas, ką daryti, pratimus ir bus 4 gyvi susitikimai, taip pat su mumis, kada mes darysime perkrovimus ir užkrovas, tai palengvinsime pereiti visą šitą pirmą bangą, nes tai yra realiai pirmoji banga, tai nėra taip, kad viskas pereisit ir jums viskas pasibaigs. Tai tikrai mes taip nesakom ir mes to nešnekam ir netikim, tai yra pirmoji banga. Kas toliau bus, tai, kaip sakant, vėliau ir pamatysim, bet esmė yra, kad tas pirmasis, tas toksai, kur didžiausias atsiplėšimas, atsitraukimas nuo savo seno identiteto, nuo savo senos odos, nuo savo seno kūno, nuo savo senų įsitikinimų, programų, viso to neturėjimo kažkokio tvirto pagrindo po kojomis, jisai turi įvykti ir turi įvykti tas rapid transformation, kada vienu kartu paėmei, viską nuroviai, nusukai, padarei ir viskas. Nes kitaip kankinsitės, kurie vieni išseks, neturės jėgų daugiau užbaigti, kiti iš viso praras viltį, kad iš vis nesąmonės pasiduos, pradės lysti įvairiausius mintis į galvą, nenorus gyventi ir visokiausi kiti dalykai, kiti tenais vėl nueis kažkokiais tai ten iliuziniais keliais ir visais kitais dalykais, kur visiška tokia delusion rodo, kai atsijungia žmogus, atjungia savo sąmonę visiškai tam, kad jisai nesuvoktų, kas iš tikrųjų aplinkui vyksta. O vyks labai iš tikrųjų greiti procesai, greitos transformacijos. Niekada nebus daugiau, kaip buvo. Niekada nebus daugiau. Niekada, niekada. Ir tai tikrai yra negazdinimas, ne dar kažką. Mes tiesiog dalinamės informaciją, ką žinom. Ir mes kitaip jau nebegalim ir pačius. Nes jeigu pačius toliau sėdėsime tenais, kaip sakant, tuose kampučiuose ir savo irgi komforto zonose, kur nekalbėsime, ne tik tai per asmeninę sesiją, išstums iš tenais ir viskas. Kiek per asmeninę sesijas darė mano savaitę, užpraeitą savaitę ir dvasios net ateina, jau visiškai prašosi pas mus, kad jie sako, išvalykit šitą kūną, išvalykit kitą kūną, aš noriu
čia šitam visam dalyvauti, aš noriu atgimti. Kiek mes jau padarę, pervedę pačių sielų esame, ne, į tai, kad atsigimti, paleidę, esam į kitas paruošę kūnus, į kur jie nori iš viso užgimti. Nu, dabar realiai yra keletas, kurie jau žino, pas ką jie gims. Tai ta prasme, ant kiek to darbo yra pilna dabar pas mus, tai iš viso atrodo ir norisi ir tą pasakyti, ir tas saitas, ir tas. Atrodo, taip įsisukam, kad jau pačios net nebesuvokiam, kur mes esam, neša ta visa tėkmė, bet aš ant tiek pasitikiu visų šitų, visa šita banga, visų tuo, kur mus veda, kur mus neša, ką mums rodo, kaip mums perdoda visą tą informaciją, kad visiškai aš už tai dabar galiu sėdėti realiai, drąsiai po savo beveik 7 metų ėjimo iš viso savoningumo keliu, drąsiai sėdėti ir pasakoti va tokius dalykus, tuo rimtų ir visokių veidų ir žiūrėti va tiesiai žmonėm į akis ir realiai sakyti tai, kaip iš tikrųjų yra ir daugiau nebe nutylint, nebe kažkaip kitaip bandant tiesiog tiesiai šviesiai. Be jokių išvedžiojimų ir taip toliau. Visiškai. Mums ir sakė su Laura, mes išeisim ir po vieną į eterį, ir abi išeisim ir tiesiog per mus eina čenlinimas. Iš tikrųjų, tas šaltinis, tiesioginis šaltinis ir dauguma yra, ir žinau, tikrai nusisukę ir yra bedieviai ir netikintis ir taip toliau. Vienas dalykas yra. Jūs negalvokit, kad jūs šiaip sau iš kur jūs atsiradot. Šiaip sau iš dangaus nuskritot, iš mamos gimėt, bet kaip tai viskas vyko? Suprantat, čia yra stebuklas iš tikrųjų, pati ta gyvybė, kai gimsta. Ir tai egzistuoja ir Jėzaus Kristaus sąmonė ir visiškai, absoliutiškai, nes tie bedieviai, va tie, kurie neturi savo širdyje Dievo, žinokit, tos perimas tiesiog neįmanomas. Tiesiog neįmanomas. Nei be jokių gazdinimų, nei be nieko. Tiesiog, tai nebūtina eiti tenai, mes ne apie bažnyčią šnekam. Ne apie religinius agretus. Dievas viduje pas kiekvieną. Taip, va būtent. Kiekvieną Dievas viduje gyvena. O jeigu pas žmogų yra negyvena, jis išvarytas, ar ten kažkur tai nukištas, prakeiktas, kiek esam irgi darę sesijoje, ne? Visiškai, taip. Išvada Dievo. Nes jiem atsitiko kažkas, nelaimė, avarija, ar ten dar kažkas plėšimas, žudimas, vaiko mirtis, įsižada Dievo, ne? Tai nebūtinai netgi šitam gyvenime praeitam ir jie gyvena, jie nesupranta, jie gali šnekėti, ne, kad aš tikiu į Dievą ar dar, bet ar nors vienas iš viso esat išjautę Dievą savyje, ne per maldą Tėve mūsų ir Šventa Marija, o realiai Dievą savyje, ar jūs esat pažadinę, ar jūs jaučiat, ar jisai yra pas jūs, bet viduj realiai Dievas jumise gyvena. Taip. Kaip tai pasireiškia? Ar tai pasireiškia žeminant žmogų, atskirinėjant žmonės, atsiskiriant kažkaip tai. Kaip tai pasireiškia? Kaip jūsų Dievas atskirtyje kažkokioje tai tuose visokiausiose skirstymuose, kaip jisai pas jūs pasireiškia? Įdomu, koks pas jūs, nes jeigu Dievas pas jūs gyvena viduje, širdyje, ir jeigu, pavyzdžiui, yra tikrai tokių žmonių pažįstų, kurie trankosi kumščiais į krūtinę, kokie jie geri, žmonės tenai ir visą kitą. Ten mažiausiai koks šėtonas gyvena, bet tikrai ne Dievas tenai. Šėtonėlis toksai įlindęs, visas šnypštantis. Tai, žodžiu, labai įdomu, tokie dalykai, savirefleksija, pirmiausiai pas kiekvieną žmogų, kas aš per žmogus, nes ne kas man kiti žmonės, kas aš per žmogus, ir kas, vyksta aplinkui, kodėl, pavyzdžiui, darosi kažkokios tai situacijos ar dar, nes dabar šitie, visi tokie bedieviai, besieliai, tie tokie pikti, ne, jie mato, kad kažkas tai, jie jaučia kažkokia tam tikra prasme, kad kažkas tai kyla, kad kažkas keičiasi, plazmiškai tiesiog, kitaip vibruoja žmonės ir jie nori paimti pačiuptą gabaliuką, atsikast, tarsi, žinai, paskutinį kartą. Takasnė, nes tuoj išprūs ir tuoj mes tai vieni kitų nevalgysim, nes mes visi nuodingi esame, ne? Kaip tos vieni sakys, čia musmirės valgomas ir geriausias grybas,
nesvarbu, kažkoks pats nuodingiausias Taip, grybas, įvairiausias, taip. ar Jo. kažkas, tai vieni kitų šitai nevalgys. Tai jie ir nori pagauti kažkur tai bent kasnelį to kažkokio paskutinio, to jau išskrendančio, žinai, kasnio, kaip sakant, paimti. O tie, kurie Taip. patys atsiskirinėja nuo žmonių, va, irgi savo, ne tas, kad reikia ribas brėžti, bet, kai sako, nebendrauk su savo vaikais, su savo tėvais, su savo kaimynais, su savo ten giminaičiais ar ten dar kažko, ne, jie toksiškai, jie blogai, jie čia paskui tave nevibruoja, tavo vyras nesupranta tavęs, iš vis, nes moteris tik žvaigždžių sielos gali būti. Iki šitokio absurdų, žinokit. Iki taip, ištisai, Tai iš kur, absurdo. tai gerai, tos moteris Taip. visas išeis, tai tada iš kur ten ir tie, ir vaikai gims, ir visi kiti dalykai, o tai mes neturėjo vyriškų įsikūnymų, kas čia per Kas čia iš viso klėdesiai? yra, na. Čia yra, va tas ir yra žmonės, kad vyksta dabar šiuo metu, kai buvo sakoma, iš tikrųjų girdėjau ir viena man moteris, tokia pamaldi yra sakius, ir tas pas Bagdonas Kinzerski yra sakęs, kad krenta kaukės, kris kaukės. Tie, kas netikri, kris kaukės visiems, iš tikrųjų, tiems dvasiniams vadinamiems vedliams, tom pačiom netikrom raganom apsimesiniam. Tiesiai šviesiai sakau, nes taip yra ir aš tą perduodu. Nes magija buvo... Taip, buvo naudojama prieš žmoniją tam, kad pakenkti kažkam, nes aš galinga. To nebebus. Pamirškit, tiesiog pamirškit viskas. Tai va, tai tokie dalykai vyksta ir aš prašau visus atsimerkti tiesiog, nors kažkiek tai ir neteisti kitų. Vat neteiskit jūs kitų, pradėkit nuo savęs, žinokit, savižvalgos, savęs pačio pažinimo. Tikrai, taip. Visą laiką yra geriausias pats dalykas per save perleisti viską, ne? Išbandyti ant savęs, pajaust per save, suvokti per save ir dar visi kiti dalykai, ne? Ne per kitą arba pirštų nerodant, tenais kažkur kažkas. Dezinformacijos karas visais laikais buvo. Jisai buvo nuo, ten nežinau, kokių prieš tūkstančimečiais, prieš mūsų eras ir visur kitur. Dezinformacija dabar vyksta irgi labai, labai didžiulė. Tai reikia stebėti ir klausyti ir žiūrėti, ką šneka. Bet, ką aš noriu pasakyti dar vieną dalyką. Jūs žinokit, įveskite ir sveiką protą, ir tą biškį kažkokį kritiškumą, tą tokį pamastymą, tą tokį, nežinau, aš visą laiką anksčiau kažkaip sakydavau, protas mum racionalizuoja, pateisina, bet kai kuriais atvejais jūs du sujungkit, vat širdį ir per protą, prafiltruokit per kelis kartus. Įsivaizduokit, realiai pasakojama yra, kad perėjimas įvyksta, jeigu žmogus nejaučia savo kažkokių ten vidinių organų, širdžių, ar kepenų, ar inkstų, ar kažko tai viduj, nes neplaka, ar kažko nėra. Jūs suprantat, koks tai yra absurdiškumas. Tai jeigu jums prieš tai makaločito ten kaip bumčikas ta širdis, tai gal reikėjo pas daktarus tada eiti kažkur tai kreiptis. Arba jūs girdit, kaip jums skrandis žarnom eina ir pradeda virškinti, jūs viską jaučiat, viską girdit, tai kreipkitės irgi pas daktarus būtinai. Jokia jums praktika nepadės, nei aukštas vibracijas, nei dar kažkas. Ir jeigu širdies plakimą arba širdies ten nejaučiat ar dar kažko, pas daktarus lygiai taip pat, jeigu jūs jaučiate. O čia normalu, ne jau pas mane, pavyzdžiui, aš niekada net nesu pagalvojus, ar aš jaučiu savo širdies, ar ten skrandžio plakimo, ar ten gimdos pulsavimo, ar dar kažko. Ta prasme, iki kokių absurdų jūs įsivaizduojat, vat žmonės pradeda kliedėti, realiai kliedėti. Tai žinokit, jūs įveskit ir sveiką protą, praleiskit pro visus filtrus, pro mintis, pro mentalą, pro širdį, per kūną, kaip jums iš vis šitą informaciją. Va taip atsisėdot ir ne tai, kad jūs kažkokią kalbančią galvą jau žiūrėję ten 50 metų, ar ten 5 ar 10 metų, norėjau pasakyti, ne 50, ir jūs jau galvojat, va čia šneka, jums man tiek yra tas žmogus pažįstamas, kad net neklausot, ką tas žmogus šneka, jisai belė šneka ir belė patiktukus, laikų širdelės, tik tai dedat belę, ne? Bet jūs paklausykit, ką iš tikrųjų žmogus šneka. Ta prasme, ką iš viso žmogus, bet koksai, ko jūs klausot, bet koksai. Lygiai taip pat ir mūsų. Jūs paklausykit, jūs perleiskit per save, per šitą filtrą, per savo mentalą, per viską. Ir jūs pasidairykit aplinkui, realiai pasižiūrėkit, kas kinta, kas keičiasi, kaip tai atrodo, ne?
kaip tas jaučiasi, va, sakau, tikrai papasakosim daug daugiau ir apie tą dvasinį pasaulį, apie pačias dvasias, čia iš viso Dvasinį Laura, čia yra būtinai, taip, arkliukas, dvasias, čia taip. yra, kur jinai, ta prasme, nuostabiausiai viską gali perteikti, kur tiesiog atrodo, kiekvienas tas sluoksnis, jisai dabar tvarkosi, jisai persitvarkinė, demonų sluoksniai persitvarkinė, dvasių, magijos jau sutvarkytas sluoksnis iš tikrųjų yra ganėtinai irgi papasakosim būtinai apie šitą, kaip būtinai, kas čia vyko, magija, taip, visi šitie dalykai. Ir koksai perėjimas iš tikrųjų vyksta ir kaip tai yra fainai, kaip yra naudinga žmonėm, kaip yra reikalinga, nes patys žmonės save iki tos destrukcijos ir suvedė. Davedė per visus šitus dalykus, nes kaip jau ir minėjom, patys žmonės savo demonus pasidaro, patys žmonės savo jos kaip apsus susidėlioja ir visi kiti dalykai. Tai patys jie čia viską, va, mes visi pasidarėme. O dabar yra vat, būtent sielų, kurios praėję visą šitą kelią, kurios suvokia, kurios supranta, kurios iš tikrųjų nėra tiek apšnerkštos, pamiršę, kas jos tokios yra, kad jos pradeda plasdėti šiek tiek kitaip ir jos nori to pokyčio, jos nori kitaip gyventi, jos nori tos darnos, nori tikros meilės iš visos širdies, iš visos sielos, nori prisižadinti tą Dievą savyje, vėl, kad jisai tenais būtų širdyje ir viduje, ne? Jau nori. Ir va tam perėjimui reikia daug žmonių, ne? Kad daug būtų tų žmonių, kad jie pereitų, bet ne visi netgi norintys, kad aš atsisėdau, panorėjau, kaip ta... Ne visi nori. Ir ne visi nori iš visos to širdės. Aš noriu kažkur, sako, aš eisiu, tai aš čia kažkur... Ką tu sakai, kur pereiti? Ką tu čia sapalioji, sakys, vėl jos ten šneka, nusišneka, leiki, kur... Ir sėdės. Tegu, jis sėdė, kaip sakant, lengviau bus perėti. Kuo daugiau žmonių patys atsisijo, žinai, vat jie kažkaip pabirs, kaip per tą sietuką, žinai. Tai tie biltai, kuris negaunasi ir tas visas, vat, tas, kas perės ir perės, biškai čiučiu truputėlį lengviau bus, ne? Negu kad jie įsikabinę, tenais į tas kojas laikytųsi. Tai jūs ir, kaip sakant, mes nusišnekam, viskas gerai yra, žinai, galite eiti tenais ir savo kažkokiam kitom veiklom tiesiog užsiiminėti. Ir viskas. O mes eidam savo gyvenimą. O kas tiki, kas norit, kam išgirdot, jūs patikėkit manim, nebriedus šneku ir Laura nebriedus šneka, tikrai mes norim tiesiog danešti, ant kiek yra svarbu ir kaip yra svarbu tas mūsų pačių išjautimas ir pasirinkimas. Ir tikrai highly rekomenduoju prisijungti prie mūsų šito kurso. Tikrai nešeiti. Tikrai taip. Jisai prasidės vat, būtent rugsėjo 14 dieną, todėl kad ir 14 dienų irgi vyks, todėl kad jisai turi būti, mes dar buvom galvoję, kad reikėtų gal nuo tokios informacijos, tokios stiprios, ar 14 dienų tikrai gal ištempti. Ir aš paskui galvoju, kitiems žmonėms ten būna atsibosta, jiems ten po 3, o dabar aš realiai suprantu, dėl ko jisai yra 4, nėra laiko, nėra kada žaisti, nėra kada laukti, tenais transformacijos, kas kam pasiruošia, kas kam nepasiruošia, kas nori, kas nenori. Realiai dabar yra metas, dabar yra pirma banga, paskui ateis vėl kitas kažkoksai tai dalykas, kita banga, dar ir taip jau tada net nepastebėsit, kada jūs ir būsite tenais. Bet jeigu sėdėsite, tai tiesiog visas šitas toksai, patiems žmonėm, aš realiai nuoširdžiai, taip sakau, pačiam žmogui, kuris yra nežinantis, to viso ar pagrindo, ar kas vyksta, pastebi, bet nesupranta iki galo, aš įsivaizduoju, kaip yra sunku. Kaip yra sunku susivokti pačiam vienam kažkur, kažkur perimti, tai tu turi tikrai turėti tą visą, arba tau, kaip sakant, dievulis tave įžiebęs kaip tą žvaigždę, ves irgi tenai, žinai, tam tikras tas visas erdvės, kad tu tiesiog, žinai, nubustum, suvoktum, prisimintum, kas tu esi, ir pradėtum daryti tam tikrus tuos žingsnius. O šiaip yra iš tikrųjų labai sunkus metas. Žmonės šnekėdavo apie tai, aš kažkaip tai, nebuvau gal iki galo. Aš kažkaip irgi, jo. Įsitikinus, gal šiek tiek irgi tokio skepticizmo tokio būdavo.
kol nepradėjome mes su tavim. Realiai, to rapid transformation daryti abidvi. Mus taip užsuko, kad mes nespėjom kojų dėti, realiai. Pačius nespėjom, mes ne taip einam, o mes tiesiog, ratas, jis ant rato pastatė kažkokį baro tas ratas, net stabdžių nėra, net nežinau, kur jie yra, tiesiog kiekvieną dieną vis naujiena kažkokia tai. Tai būtinai, kas jaučiate, kas norite perėjimo, to tokio, kas norite lengvesnio šiek tiek, kas norite iš viso to suvokimo, to perstatymo pačių čakrų, visos tos čakralinės sistemos, kūno pačio sutvarkymo, ane, kad jūs turėtumėte tą pagrindą, nes ką jūs ten nuėję, ant ko jūs ten atsistosit, jeigu vis tiek būsit patį pagrindą praleidę, ne, nes ta čakralinė sistema, jinai visur egzistuos, visoje planetoje, galaktikoje ir visur. Tai jinai reikalinga. Pati žemė čakras turi, siela čakras turi, pati erdvė, kosmosas čakras turi. Kiekvienas miestas turi, taip. Visur, tai energetiniai centrai. Taip, už tai jinai labiausiai ir yra nuvalkėta šitą frazę, dėl to, kad niekam nenaudinga yra, kad žmogus jisai turėtų pilną, tikras, tvirtai veikiančią čakralinę sistemą ir jisai žinotų, ant kokio pagrindo jisai stovi. Dėl to taip ir yra nuvertinta, kad tarsi, jūs eikite, į kosmosą Plejados, Arktūrijan, čia čia kažkokie meistro kodai, čia aktyvacijos, vandenų dievų, visokie tie. O čakralinė sistema yra iš tikrųjų visiškai tokia menkinama, nuvertinama. O tai yra pagrindas, nes visur čakros, pati žemė čakra yra kosmoso, ne? Kiek tų čakralinių sistemų yra, visko. Mes neturim to pagrindo. Reiškiasi, jeigu nežinom arba nesusitvarkė, arba tai kur pereisit? Nepereisit. Tai yra didžiausias melas, jeigu įsivaizduoja žmogus, kad jisai tik aukštose vibracijose pasiklausęs melodijų kažkokių, tai meditacijų tenais ir visų kitų kristalų palaikys ir jisai arba žemosiuose. Arba žemosiuose. Ne. Turi būti visiškai pats pagrindas tvarkinga čakralinė sistema. Be to niekaip. Nes jeigu atsiskiria, dažniausiai čakralinė sistema atsiskiria per širdį, per širdies plotą. Jeigu uždaryta širdis yra, apatiniai centrai žmogus gyvena, tai gali ten būti visokios priklausomybės, pinigų troškimas, ten visi kiti tie dalykai. Jeigu tik tai viršutiniam, ten atidaryta išskridęs, jisai nemoka nei ten darbą išlaikyti, nei ten socializuotis negali, nei dar, disbalansas visiškas, yra tarp kūnų. Tai kur tokį žmogų padėti? Per pusę atskelt, pusę išleisti kosmosą, ne pusę žemėje palikti. Kaip tai turi padaryti? Vien tik su širdelė padirbti irgi nepavyks, nes ta širdis, jinai gali atsiverti, atsiplėsti, o kas iš to, tai gerai, per širdį viską leidžia, o tai kur tenais visi kiti dalykai, nes tai turi veikti tolygiai viskas, ir kūryba, ir tvirtas pagrindas, seksualumas, ir širdis, ir meilė, ir kalba, iškalba, matymas, suvokimas, supratimas, viskas, visko apjungimas, o ne aš žemiška, aš kosmiška, aš ten ta. Mes visatis esam vienas bendras kvėpavimas, o ne kosmiškai, ten ne tie, ta prasme, iki kokio lygio. Ta dezinformacija yra, ar kosminiai, ar žemiški, ar dar kažkas, visi čakras turi. Kas vienam, šunis, ant po kelias turi, visi turi čakras. Reptiloidai 3 turi. Ir jeigu ta čakralinė sistema nėra sutvarkyta, ir viskas. Viskas. Tiesiog, tuo ir pasibaigia viskas. Ta visa pradžia ir pabaiga, tuo ir užsibaigia. Čakralinė sistema. Ir jeigu žmogus tiesiog jos neturi tvirtos, Jūs suprantat, kad tai yra, apima labai daug tokia, jinai plačiai iš viso apskritai apie visą tą čakralinę sistemą. Tai ne tik 7. Jau vien kažkaip Laura kalba ir man iš karto protėviai, ancestors, visi už nugaros ir aš realiai jaučiu jų dvasias, kiekvieno, žinokit, jaučiu. Eina, tvarkosi visi šitie dalykai, jūs suprantat? Taip, nes yra tas toksai dalykas, dar kitas, čia toksai gausis dabar ilgas pašnekėjimas, bet reikalingas jisai labai yra. Reikalingas buvo. Nes žmonės
tie, kurie, vat, pavyzdžiui, tvarkosi save, kaip pavyzdžiui, mes su Laura einam, tokias didžiulės transformacijas, čia aš nežinau, ar kiek kas galėtų atlaikyti, suvokti, visą kitą, nes kad tu turi dar visų pirma neišprotėję, dar ir šeimas turim vaikus, ir dar visi buitiniai dalykai, ir visi kiti, ane, ir dar pačius, ta prasme, turim dar naujas erdvės atsiveria, dar tą suprasti, suvokti, tą pačius integruotis ir visus kitus dalykus suprasti, bet ką mes pastebėjom, realiai, ranką ant širdies pridedu. Kai mes pradėjom taip jau labai rimtai darbuoti su savimi, mes pamatėm iš tikrųjų didžiulį pokytį vaikuose mūsų taip pat. Vyruose, aš bent jau savo vyrą pamačiau labai didžiulį pokytį. Jisai galbūt kol kas arba niekada galbūt jisai to nepripažins, ne, kad tenais keičiasi gyvenimas, mąstymas, pats jausmai, tenais dar kažkokie dalykai, pastebi dalykus, kurių anksčiau arba suvokė dalykus kitaip, ko anksčiau nesuprasdavo, be abejo, jisai tikrai ir šiaip iš savęs protingas ir jisai visą laiką sako, štai aš nenoriu, kad paskui ten visi laurai tau būtų skirti ir visą kitą, bet aš matau pokytį realų, tai aš žinau, ką aš ir kalbu. Kad jeigu tu tampi tas protėvis, nuo kurio tu nori, kad prasidėtų pokytis, ane, tai ir prasideda nuo tavęs, tavo vaikam, tavo tenais ir vyrui, ane, ar tenais vyrui, anūkams, paskui, ir visa giminės sistema nuo mūsų ir eina, valosi, tvarkosi, tai yra labai visa giminės sistema, visa. Taip, čia einame, mes nevalomės, atrodo, va, čia kralinė sistema, visa giminės sistema susitvarko, visa giminės sistema tvarkosi. Galit net nepagalvoti, kažkuris giminaitis, struglino tenai, jam kažkas taip vilkas, jam pradeda sektis, kaip pavyzdys, darbą kažkokį geresnį susirado, jisai gert metę, pradėjo bendrauti, žmonės, kur buvo atskirti tenai ir vis, susijėjo, bendrauja. Taip. Ir va toksai darbas ir atrodo vienas žmogus, daro, bet padaro 100 galbūt net, ne? Tai kitą kartą, kai jum irgi bus atėjo tiesiog tokia mintis, net kitą kartą, kai jums bus sunku kažkas, tai arba nežinosit, kaip pasielgti, nežinosit, kaip daryti gyvenimą, paprašykit savo protėvių medžių sielos, iš vis giminės sielos pagalbos, kad jinai jums parodytų kelią, kad jinai jūs atvestų ten, kur turit būti, kad jinai jums tiesiog duotų tą kažkokį impulsą, kažkokį suvokimą, supratimą, kažką tokio, kad paprašykit savo visų protėvių pagalbos, žinokit, jie ten anoj pusėje ypač, jie žino, kas vyksta, jie žino, kas vyksta ir jie jum padės, realiai padės. Per sapnus informaciją galit gauti, aišku, žinojimas ateit, tiesiog kažkur tai atrasit kažką tai, kad arba pastumėjimą, kad čia man reikia, ar dar kažką. Tiesiog prašykit pagalbos savo protėvių, nes jie aiškiai žino būtent, kas dabar vyksta šiuo metu ir kas iš viso atvyks į ateitį. Absoliutiškai taip. Vaikai tie patys irgi neveltui, jie tenais apėjo tais virusais visais, tos smegenis tam, kad jie negalėtų išjausti, kad negalėtų tas žingeidumas būti, kad negalėtų per tą vaikiškumą praeiti. Vaikus nuo tėvų atskiria irgi per tos žaidimus, per tos visas smegenis, užėjusius tos virusus, dirbtinį intelektą ir visą kitą, kad šeimos tėvai vaikų negalėtų išjausti. Širdies, energetinis laukas užsidaręs, pas vaikus ir pas tėvus, tiem tėvam ir tada atrodo, ai ką čia jisai, tegu sėdi tam vaikui, atrodo, aš tai čia su tais tėvais iš visko, aš čia gimiau pas tokius, aš pas kitus norėčiau. Ir tą ir daro skaldymas, skirstymą ir visus tuos dalykus. O jūs patys susitvarkytumėt, nes pas jūs pačius galbūt vaikystė kažkokia tai buvo, susitvarkytumėt savo, pamatytumėt, koksai didžiulis aplinkui ratas pradėtų gerėti žmonėms, sistemo jūsų, toj giminės, artimiausių tų žmonių, vyro, žmonos, ten daleiskama, tas broliai, seseris, viskas keičiasi. Absoliutiškai. Tai yra labai svarbu, labai svarbu. Man kažkaip eina iš viso, man rodo, aš nežinau kodėl, bet rodo visų giminių sielos medį ir medžiu ir viršui yra esančias čakralinė sistema. Ten yra čakralinė sistema. Ir kad ten jos užsidegė ir pradėjo dabar bekalbant šitoje erdvėje. Aš nežinau, ar čia tų žmonių, kurie
kurie vat girdi, žinai, matosi, nes jų daug matosi, ar kurie ateis į tą kursą, ar kažkas, tai žinai, va, ta prasme, tiesiog realiai aš matau realiai vyksta, jo. daug, grinai, Aš sakau, giminės šitas sielų kursas medžių bus. tas. Jo, Laura, teisingai, jo. Grinai, giminė, nes neatskirsi iš giminės, neatskirsi iš giminės vieno, tu turi perkelti giminėm, kai kurios sielos jau laukia, įsikūnyti. Tai jūs įsivaizduojate, kai kurie jūs gimdot savo prosenelius, kai kurie jūs gimdot arba gimsite savo proanūkiuose arba savo anūkiuose, tai jums reikia išvalyti visą šitą giminės sistemą tam, kad visas šitas galėtų vykti toje naujoje žemėje be programų. Nes jeigu bus likę programų, tas neįvyks. Jūs prasidirbus pati ar pats į užterštą kūną siela neįeis. Kiek ir dabar neįeina, kiek mes matėm, Laura stovi, šimtai tūkstančiai, milijonai sielų, kurios negali įsikūnyti, nes per daug užteršti yra kūnai žmonių, negali jos įeiti, nes į šitą brudą nenori įeiti niekas. Jūs pastebėkit, kiek dabar koks yra gimstamumas šioje žemėje. Sumažėjęs ant kiek. Kiek sumažėjęs, moteris negali pastoti. Visiškai. O kodėl negali pastoti? Tai tokių N priežasčių. Visi sveiki, bet niekas negali pastoti. Bet neaišku, kodėl negali pastoti. Mąstyti, sakau, reikia tiesiog tokie, kaip atrodo, paprasti dalykai, bet jie nepaprasti dalykai. Visiškai ne. Pats pagrindas šitas yra. Pagrindas yra, taip. Be šito žemės išlikimo pagrindas. Taip. Žemės išlikimo pagrindas. Taip, visa žemės pati čakra. Taip. Nuo jos viskas prasideda, eina kosmos apsijungimas, viskas. Ir per tą giminės sistemą eina kaip gyslos mes žmonės, kurie praizgę tą žemę esame ir pulsuojam visi vienu metu. Ir jeigu pas kažką tai eina, tas, kaip sakant, nuodas per venas, tai kažkur ir pažįsta. Reikia atkirpinėti visur. O kai prasivalo, tu stumi tą stipresnę energiją per visų. Mes čia dabar netgi šnekam tą, ką mes šiaip su Laura šnekam, mums prasideda tas brainstorminimas, tai matot maždaug, kaip visi tie vyksta, kaip pas mus ateina matymai, tada mes iš karto užsikeliam į savo erdvės ir jau mes tenais matom visiškai kitus dalykus ir aišku viskas, tada kaip yra. Užeina mums klausimas, mes jį ir atsakom, einam, keliamės į erdvę ir aiškiai žinom, kas yra. Tai va dabar irgi pradeda rodyti, kokią dar daugiau atėjo. Kokią reikalingumą ir kokią stiprumą iš viso reikalinga čakralinės sistemos visa sutvarkymas. Veikla, sistema, sutvarkymas, taip, visiškai. Čia pagrindas, bet to vėl atgal. Bet tik tai tiek, kad nebeturi žmonės to, kad suktusi. Tai va, uždarinės ištisas giminės sistemas, iš tikrųjų, nes tie medžiai, kurie įsižiebė, aš juos realiai matau, o yra kurie, žinai, gesta ir viskas, čiunkštų uždaryta. Gesta ir viskas, ir uždarės sistema. Viskas, ir eis kiti dalykai bus, kitais keliais eis. Visiškai. Kitais keliais. Tikrai taip, kitais keliais eis, kad kaip sakant, niekam patartina tais keliais eis, bet neišvengiama tai irgi. Neišvengiama daugumai irgi. Visiškai. Ką žinau, atrodo, išsisakėm, palengvėjo ir galvos net tas toks irgi pulsacija. Žinai, nes išsisakėm, bet taip, nes, kaip pasakyti, per vieną tą aš nelabai noriu ir, kaip apkrauti tą informaciją. Tikrai taip. Yra daug ką papasakoti, bet šiuo metu jaučiu enough, užtenka. Bet ir patiems žmonėms, žinai, suvirškinti. Atrodo, mums tai yra paprasta informacija. O kas klauso, žinai, tai turi būti rezonacija, tas toksai atrodo, žodžiai, jie pasisako, persiduoda, bet turi išjausti žmogus ir siela pati prisiminti, nes mes užkimšti esame, mūsų mentalas yra užkimštas įvairiausia informacija, tuo pačiu kolektyvinė ta sąmonė. Bet per čia, tie žmonės, jie išgirstų sielos, jos išgirs, ką mes šiandien šnekėjom. Tai ir pradžia tik tai yra. Tik pradžia. Tai pradžia, mes
mes kažkaip išėjom iš to, tiesiog, vat, norisi šnekėti, norisi pasakoti, norisi Taip. dalintis ir tiesiog norisi danešti tą žinutę, nes žinom, Kiekvienam. kad yra tokių, kuriem labai to reikia, kuriem labai to reikia išgirsti. Mes tai jau žinom, mes jau dirbam su savim, su savo šeimom, o dabar tiesiog norisi pasidalinti ir su kitais žmonėm, kas iš tikrųjų, kaip iš tikrųjų yra. Visiškai taip, Laura. Tai vat, Tai va. su šia tokia gaidelė gražia užbaigsim mūsų Šiandienos pokalbį. Taip. Tikrai taip. Tikrai taip. Tai va, dėkojame, kas klausėtės ir iki kitų susitikimų. Iki.